Beveik 100 tūkstančių eurų atsijęs riedlenčių parkas, kuris buvo atidarytas rugsėjo 2 dieną, įvertintas labai gerai. Ekstremalaus sporto mėgėjai galės leisti laiką vienoje moderniausių tokio tipo aikštelių šalyje. Dvi rampos jaunimo parke buvo sumontuotos dar prieš dešimtmetį. Greitai jaunimui jos tapo nebeįdomios, todėl prieš 2 metus jie kreipėsi į Alytaus miesto savivaldybę, prašydami parką atnaujinti. Procesas užtruko 2 metus. Dar iki atidarymo rugsėjo 2 dieną aikštelėje jau galėjo važinėtis riedutininkai, BMX dviratininkai ir riedlentininkai. Oficialaus atidarymo metu juostelę perkreipęs Tautvydas Tamulevičius pastebėjo, kad jaunuolis šį objektą prižiūri kaip savo. Jaunimas būrėsi, vaikšto aplink kiekvieną rampą, žiūri, kur ten kokio varžto, sakykime, dingo, pranešinėja, ten patys rūpinas išluosto tas rampas, pačią dangą, nu, čia yra fantastinis dalykas, kad taip pasižiūrėjo, kad iš tiesų čia yra jiems, nu, ne šiandien bet kam. Mums reikia būti tokiu miestu, kuriame visi jaučiasi, kad nu, va, čia ir jų miestas, kad ir jiems yra čia ką veikti. Po oficialaus atidarymo pirmas aikštelė išbandė Alytaus miesto mero pavaduotojas. Tautvydas Tamulevičius riedučiais apsuko simbolinį ratą. Panašu, kad politikas mėgsta ekstremalų sportą. Alytaus gidas pafilmavęs jo šuolį su virvenu Baltosios Rožės tilto vicemerą buvo galima matyti Alytaus pusmaratonyje. Į atidarymo šventę pakviesti Steel BMX dviratininkai riedlenčių parką įvertino teigiamai. Skaitom visą Steel BMX komandą, labai džiaugiamės ją ir tikrai smagu matyti, kad skateparkai Lietuvoje jau tikrai yra labai aukštame profesionaliame lygyje ir apgalvota iki smulkiausių detalių, kaip įsukti varžtai, kaip turėklai, kad būtų saugu visiems skeitai prabačiai neišlystų. Padarė net varlinuką pradedantiem, kas yra labai svarbu, kai daug. Ateina mažo amžiaus vaikų, truputį maišas, nu, ir turbūt pirmas skateparkas, kuris tai sugebėjo padaryti. Bravo Alytui, aikštelę, Steel BMX suskaita. Alytiškių pamėgtame jaunimo parke tu atsiras ir daugiau pramogų. Dar šiais metais planuojama įrengti lygiai gretės gatvės gimnastams, galvojama ir apie salę po atviru dangumi.